Sveiki, mėlyjeji, su jumis Lingita ir Sielos dvynių kanalas. Šiandieną nusprendžiau pakalbėti tokią temą, kas gi visgi yra tas sielos dvynys. Ir mano, kaip pasikeitė mano požiūris nuo to laiko, kai įrašiau, padariau pirmą įrašą. Ir kaip pasikeitė požiūris per tuos 4 metus, dabar jau 5 metai, kaip esu sielos dvynių ryšyje. Iš ties šitas ryšys yra didelė dovana. Ta prasme, kad tikrai permeta į kvantinį lauką, į tą erdvę, tą sritį, tą išmatavimą, kur mes galim bendrauti, bet bendrauti ne tik tarpusavyje, bendrauti ir su kitomis sielomis, kad sielos dvynys išties atspindi tavo visą negatyvą patirtį, kurią tu susirenki gyvendama žemėje. Ir čia toksai gaunasi kaip žaidimas, kad maždaug, nu dabar tu išsipurvinai, bet tu žiūrėk ir tu išsipurvinai, ar ne, ir žinai, kad tas žmogus yra tavo, bet tiesiog toks jau sportinis interesas rodyti tą purvą, nors jau yra aišku, kad tą purvą aš turiu ir aš, bet tiesiog, nu gaunasi jau toks linksmas žaidimas, todėl, kad jau sąmoningai suvoki, kad tai yra žaidimas. Kad, kaip kitur sako, eksperimentas, aš labai pikau, kai išgirdau šitą pavadinimą, jog sielos dvynių ryšys yra eksperimentas. Aš galvoju, kas čia per eksperimentas, kuris vykdomas su žmonėmis, bet iš ties šį eksperimentą, į šitą avantiūrą, į šitą kelionę, į šitą žemę mes pasirenkame patys. Ir jeigu jūs dar šiandien to neatsimenate, tai žinokite tikrai, ta atmintis jinai stiprėja. Ir iš ties atrodo, kad silpnėja atmintis ta fizinė, bet jinai silpnėja labai teisingai ir kryptingai, todėl kad pamirštama visas negatyvas, kas buvo, kai išsigydai vaikystės žaizdas, vaikystės traumas, kažkokius pasakytus žodžius, dar kažkokias nuoskaudas. Nu, visą negatyvą, čia turiu galvoj. Visą savo praeitį, kur jau mintis neužsikabina, neskauda širdies, širdis laisva ir visi kūno organai laisvi ir visos emocijos laisvos, nesi prie nieko prisirišęs, visiškai laisvas nuo praeities. Ir nebeprojektuoji į ateitį, esi visiškai laisvas nuo baimių, nuo visokių projektavimų į ateitį, tiesiog žinai, kad tai, kas įvyks ateityje, įvyks visa, kas geriausia tavo gyvenime. Ir tikrai aplinka nenustoja stebinti, tiesiog belieka tik džiaugtis, žavėtis, kas vyksta gyvenime, kokie stebuklai, kokie žmonės ateina, kokios situacijos ir tiesiog su dėkingumu džiaugiesi, todėl, kad pats net nesusiorganizuotum savo tokio laimingo ir įdomaus gyvenimo. Tai vat, o sielos dvynys, jisai yra visuomet, tu jį jauti, tiesiog mintimis grįžti, bet jau kai išmoksti valdyti mintis, tai tiesiog, nu, aplankai mintimis, viskas tvarkoj, valio, gyvenk, džiaugis ir aš gyvenu, džiaugiuosi. Jau nėra skausmo, visiškai skausmas net, nu, tiesiog yra prisiminimas, kad buvo kažkada tokia emocija, bet apskritai tokia netgi kaip emocija, jinai išgyja ir jos net praktiškai nebėra. Ir daugelio kitų emocijų, kai jas paleidi, padėkoji, paleidi, nes tai yra patirtis, šitos emocijos yra didelė dovana ir patirtis tos negatyvios, tai padėkoji ir paleidi, jos išties, nu, kaip toksai, kaip pasakyt, bagažas, kaip, nu, kaip kompiuteriniam žaidime būtų ten kažkokius renki bonusus, ar ne? Tai vat, tai negatyvios emocijos ir yra tie bonusai, kuriuos pažinai
Ir tiesiog jau po to tavo pasirinkimas, kiek tu nori būti su tom negatyviom emocijom ir kiek nenori. Ir tiesiog, kai moki valdyti, tai yra taip paprasta, kai mažas vaikas, kol jisai nemoka žaislo savo rankose laikyti, tai yra sudėtinga, bet jisai paskui moka ne tik laikyti žaislus, bet ir pažinti aplinką ir dirbti įvairiausius darbus, kurti. Tai va, tai ir mūsų gyvenime šitame ryšyje išeiname tokį lygmenį, kai mes puikiai išmokstam valdyti emocijas, vaikščioti žemų į aukštas, norime sugrįžti žemas, valio galim sugrįžti, bet ten neužsibūti, nes greitai mokam persijungti, persiorientuoti. Lygiai taip pat su mintimis. Žinome, kada norime aplankyti savo sielos dvynį, bet ten nėra to prisirišimo, tos kančios, kad ten kažkokio ilgesio. Lygiai taip pat su sielos dvyniu, lygiai taip pat su kitais žmonėmis. Sielos dvynys tiesiog yra kaip ta šviesa, ta, kuri praskrodžia išmatavimus, lygmenis ir išveda tave į naują, į tą kitą išmatavimą, visiškai kvantinį tą lauką, metafizinį lauką. Meta tai yra daugiau negu fizika, ar ne? Tą lauką, kuris yra meditaciniam lygmenį, per meditaciją mes galime išeiti, ar ne, šitą lauką, dėl ko sielos dvyniai pasineria į įvairiausias praktikas, į meditacijas, nes jos padeda ir kaip jauti, kad padeda, nuramina, vis eini tą kryptim ir paskui išeini išties į tą tikrai džiaugsmo, malonumo, tokio kaifo, gyvenimo kaifo būseną. Taigi, grįžtant prie sielos dvynių ryšio ir kas tai yra, tai vat pradžioj, kaip susitinka sielos dvyniai ir įvyksta aktyvacija, tai vat ir išmeta į tą kosmosą atvirą, kaip ten kitam video, jeigu įdomu, pasižiūrėkit, pasiklausykit. Ir reiškia, tai toks būna kaip, nu, reklaminis triukas, ar ne, šitą aktyvaciją. Ir tada tampa aišku, į kur tu eisi. Pas to staiga ten krenti vėl į tos žemus lygmenis, į žemus dažnius ir vėl ropoji, krapštaisi, bet yra aišku, kur tu eini. Tai vat, ir iš esmės tas ryšys, kada su kūnu tu esi pervedamas, tai yra tikrai ypatingas laikas, tokio laiko nebuvo, kaip Žemė evoliucionuoja ir kad žmonės su kūnu gali pereiti į naują lygmenį, naują išmatavimą, tai yra labai istorinis įvykis, labai svarbus įvykis, kad mes gavom kūną, kad mes galim dalyvauti šitame eksperimente, kad mes įsikūnijom šituo laiku ir gyvenam šituo laiku. Tai yra labai labai įdomus laikas. Ir jeigu šiandien išgyveni kažkokią, tau atrodytų kančią ar sunkumą, tai visą tai galima transformuoti, tiesiog tai yra pratybos. Ir iš karto niekam nesigauna, kai pradedi sportuoti, bet kai nuolat eini ir lavini raumenis, jie sustiprėja ir yra lengva atlikti tam tikrus pratimus. Tai lygiai taip pat ir dvasiniai plotmiai, kada mes išmokstam valdyti emocijas, savo emocinį kūną, mes jaučiame savo emocinį kūną, mes jaučiame savo mentalinį kūną, mes mokam valdyti mintis, mes nuraminam mintis, mes keliam mintis, mes dedam fokusą ten, kur mes norim dėti, mes jaučiame tai, ką mes norime jausti. Taigi yra labai puikus, gražus laikas ir galim dėkoti savo sielos dvyniui. Dabar kiek yra būtina susijungti ar noras susijungti su savo sielos dvyniu. Čia aišku, yra pavojus užsižaisti tame, kad yra bendrystė telepatiniam ryšyje, kad tu jauti, tas žmogus gyvena ir tu visiškai jį jauti,
kad vieni autoriai sako, kad nereikėtų užsižaisti, kad visgi yra tas fizinis kūnas, kad reikėtų susijungti, bet jeigu žinant, kad šitiek daug vedė ir kreipė aukštesnės jėgos, tai manau tikrai, reiškia, dar kažkokias dovanas savy galima aptikti, rasti, pasidžiaugti, nes tik būdamas vienas su savimi, toli nuo kitų žmonių, nuo aplinkos, gali išgyventi šitą transcendentinę realybę, šitą metafizinę realybę, šitą kvantinį lauką, išmoksti jausti energijas. Ir kitą kartą tampa sunku kalbėti ir įžodinti, nes toks yra malonumas, toks džiaugsmas meditaciniai būsenai, leidžiant per save tas aukšto dažnio bangas, kad supranti, iš kur atėjai ir kaip gera, ir kaip smagu. Ir savotiškai gali pasislėpti, iš tikrųjų, kai yra per sunku, gali greitį meditaciją ir pasikelt savo vibracijas ir būti džiaugsme. Ir labai gera yra, kad susitinki labai daug savo sielos draugų, kitaip tariant, giminingų sielų, kurie tikrai atėjo iš vienos planetos. Ir dabar čia tokia situacija, kad aš svečiuosi pas savo kūno seserį ir suprantu ir matau, kaip yra įdomi, kad internete pirmą kartą išgirdu žmogų, pajauti, kad tai yra tavo gimininga siela, kad tas žmogus šneka, vos liežuvį versdamas ir tu klausai, tiesiog būni kartu ir kažkokia magiška jėga traukia klausytis, nors tas žmogus nieko nesako ir galvoju, nu, kažkoks stebuklas yra vis tiek pajautimas tų dažnių, tų vibracijų, kad tiesiog atrodo, nu, jinai dabar nutiltų ir tiesiog stovėtų ir žiūrėtų ir jaučiu, kaip eina tie dažniai, tos vibracijos. Ir jinai sako taip, aš dabar nutilsiu ir ta srovė, tas namų jausmas, ta energija dabar aš jum persiunčiu kaip vaifajumi. Ir aš supratau, kad tiesiog tos mintys netgi vienodai teka. Ir tas įrašas darytas gal ten buvo prieš vieną, dvi dienas ir vis tiek toks yra pajautimas to žmogaus visiškai, atrodytų fiziškai, kūniškai svetimo, bet tu jauti, kad tau atsiūstas perduot kažkokią informaciją, kažkokią energiją, kuri išsipakuotų tavo galvoje, tavo ląstelėse, nes mes tampam labai jautrus garsams. Tai va, ir labai įdomus dalykas, kad toks džiaugsmas eina nuo tų visiškai, atrodo, nepažįstamų žmonių, kuriuos atsiunčia į mūsų gyvenimą, kad mus pastiprintų, palaikytų ir mes susijungtumėm į vieną visumą, kaip ties raikteliai. Tai va, ir sakau, mano sesuo, kūniškas sesuo, visiškai, visiškai kitam supratime ir aš suprantu, kad tai yra užduotis, mūsų broliai, seserys, jie yra mūsų didieji dvasiniai mokytojai, tame, kad jie yra fiziniai mokytojai, mūsų fizikos, fizinio kūno mokytojai, mūsų tobulėjimo, kurie visiškai be skrupulų pasako mums labai aštrius, stiprius dalykus, kuriuos mes turim galimybę pakeisti. Nes mes visuomet esam kviečiami meilę. Ir vat kiek tenais
neturime meilės, galim pasimatuoti, labai aiškiai tada matosi, kiek mes dar norėtumėm aukti meilėje. Bet noriu pasakyti, kad esant sielos dvynių ryšyje, šita meilė, jinai yra tikrai visiškai kitokia, jinai yra tokia sąmoninga meilė, kur ten nėra to supratimo, koks buvo, kad meilė tai ten kažkokie darbai, kažkokie veiksmai, kažkoks lindimas į kito žmogaus gyvenimą. Bet tai čia turbūt kita tema būtų. Bet kad meilė yra nebesąlyginė meilė, kad jinai yra tiesiog buvimas tame jausme, tame meilės tėkmėje, srovėje. Ir spinduliavimas į aplinką, ir ateina diena, kai tu, tau nebūtina kalbėti ar sakyti kažko, tai tu tiesiog pulsuoji tą meilę, kuri ateina iš tavo dieviškų, dangiškų namų, ir tau belieka tik tai vat žeminti. Ir kuo tu daugiau dirbi su savim, kuo daugiau leidi tai meilį būti tavyje, praleistas ruves, tos kasdienės praktikos ir meditacijos, tu lavini save, kaip valai tą kanalą, kad būti Dievo indu, tai tiesiog pasivargint kitą kartą reikia, kad apversti liežuvį, nes meditaciniai būsenai iš tiesų sunku jį apversti ir kažką kalbėti, pasakyti ar įrašyti. Bet pagal balso vibracijas mes pažįstam vieni kitus, nes mes tampam, kaip minėjau, labai jautrus garsams. Ir mes esam kaip visuma tų sraigtelių. Aš irgi esu vienas iš sraigtelių. Aš kažkokias tai mintis leidžiu per save matyti tokias, kokias turėčiau leisti. Pagal savo misiją, pagal savo pasirinkimą, pagal savo sutarimą su dangaus taryba, su savo sielos dviniu. Jūs turit savo misiją, nes, kaip žino, sielos dviniai išeina į misiją, savo tampa savais rykteliais šitoje visoje mūsų sistemoje gražioje prabudusių žmonių. Aš semiuosi ir mokausi iš kitų mokytojų, mes vienas kitą išties praturtinam, dalindamiesi, kalbėdami, tačiau nereikia pergyvent, kad šiandien galbūt tau nepavyksta atsiskleisti, realizuoti savęs, tikrai ateis tam laikas, tam diena ir tu save galėsi išreikšti, galbūt nekalbėjime, galbūt kažkokiuose darbuose, čia jau geriau tu žinai, kas yra tavo širdy, kokį pašaukimą Dievas įdėjo tave, bet tikrai mes esam visi labai reikalingi ir šitoj prabudusioj erdvėj, kur žmonės nebekonkuruoja, nėra konkurencijos, kad vat, jinai kažkaip ne taip šneka, jinai taip šneka ar kitaip šneka, išties kiekvienas mes šnekam tai, ką jaučiam, koks kanalas mumis yra atsivėręs. Vieniem aiškiai regystė, kitiem aiškiai žymystė, kitiem aiškiai jautystė, kitiem per fizinį kūną kažkokie darbai, kažkokia kūryba. Viskas yra kūryba. Ir jeigu kažkam netinka kito kalbėjimas ar pasakymas, tai tiesiog perinkti kanalą ir nereikia klausyti, gaišti laiko. Reikia atsirinkti tai, kas jūs augina ir kas jūs stiprina. Ir iš tiesi, ką mes vedami dabar į naują finansų sistemą. Apie tai daug kalbėsiu, bet kalbėsiu kanale Gurkšnis dangaus, nes tai yra, kad būtų visiems prieinama šitą informaciją. Šitas kanalas daugiau skirtas, kad lengviau būtų pereiti sielos dvinių šitą ryšį. Ir šitą kanalą jau senai norėjau baigti įrašinėti, nes šitos pamokos atrodo jau yra šitie sunkumai pereiti
ir kad man grįžti atgal, man reikia tikrai daug pastangų ir daug resursų ir daug energijos įdėti. Ir bus matyti, bus aišku, jeigu mane ragins, kad įrašyčiau temas, tai jas įrašinėsiu. Bet jeigu gyvensiu tokioj džiaugsme, tokiam šviesoj, tokioj šviesoj, kokioj dabar gyvenu ir esu, tai ten sunku prisiminti iš tiesų, kas labai buvo sunkaus. Todėl, jeigu jūs užduosite klausimus, ar rašysite komentarą, ar atgalinį ryšį, tai būsiu labai dėkinga, jūs galbūt padėsite, kad kiti žmonės gautų atsakymą, galbūt jums reikalingas tas atsakymas. Tiesiog vieni kitus palaikydami mes tikrai esam viena šeima, dvasinė šeima, kurios sieja meilės ryšiai, kur vieną dieną bus tokia stipri meilė, kad nebeliks ir pinigų. Mes kiekvienas kursim ir dirbsim, darysim savo pašaukimą, pagal savo pašaukimą, pagal savo misiją ir busim laimingi tai, ką darome. Ir mums nereikės imti daugiau, negu mums reikia. Mes gausime pakankamai, kiek mums reikia. Ir kai bus vidinė harmonija, kai mes visi, kaip vienas orkestras, susigrosim, išties, manau, net bus sunku prisiminti visą negatyvą, kurį mums teko išgyventi, bet praktiškai dėl ko mes ir atėjome šitą išmatavimą, 3D išmatavimą, šitą žemą dažnio bangas, kodėl mes ten pas Dievą, būdami rojuje, paprašėme, kad mus išleistų pažinti gėrį ir blogį. Tai čia ta alegorija pradžios knygoje, jinai yra labai stipri, labai gili ir aš labai daug kur ją naudoju. Tai ką, mėlieji, labai laukiu jūsų komentarų, labai laukiu jūsų klausimų. Labai norėčiau rašyti dar temą vieną apie sapnus, nes aš žinau, kad yra sapnuojančių sapnus, turi tokį pašaukimą. Manau, tie žmonės yra keliaujantis į astralinį lygmenį ir galbūt reikalinga kažkokia aktyvacija, kažkoks palaikymas. Tai išties man Dievas davė dovaną nuskaityti šitą informaciją, kad palaikyčiau, pastiprinčiau, kad aktyvuotųsi žmoguje. Ir būtent sielos dviniai, jie turi daug dovanų, tokių miegančių dovanų, kurios aktyvuojamos ir pradeda veikti. Ir sielos dvinys gali pasitikėti labiau savim. Tada yra labai smagu nukreipti save, savo dėmesį nuo kitos sielos dvinio į save, savo vidų kaip atskirą suferenų žmogų ir ne taip kankintis arba tiesiog išeiti tokį lygmenį, kad jau nebesikankinti ir paleisti ir leisti savarankiškai gyventi, egzistuoti sielos dviniui ir priimti kaip išties eksperimentą, džiaugsmą už visą patirtį, už visą šitą dvasinę kelionę, kurią keliaujame. Taigi, mėlėje, šiandien tiek. Labai dėkoju jums, kad klausėtės. Su jumis buvo Lingita, sielos ir kūno terapeutė, sielos dvinių konsultantė. Ir iki susitikimo.